Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Pas mane su makiažu yra taip. Arba aš dažausi lengvą dieninį makiažą, arba sunku vakarinį. Nėra nei mažiau, nei daugiau, nei kažkas per vidurį. Tiesiog aš nemoku kitaip pasidažyti. Arba aš sėdžiu valandų valandas ir kaifuoju nuo dažymosi, darausi viską, ką įmanoma, naudoju kiek tik įmanoma daugiau produktų. Arba aš kažką darau labai lengvo, bet vis tiek visada atrodau pasidažęs. Tai šiandienos video pagalvojau, kad labai noriu pabandyti ir jums parodyti, kaip pasidaryčiau tą no makeup makeup. Tu esi pasidažęs, kartais net daugiau nei paprastam dieniniam makiažui, bet stengiasi makiažą taip padažyti ant veido, tarsi atrodytų, kad esi visiškai nepasidažęs. Tarsi jau ryte atsibudai taip atrodanti, arba pasidažiai per 5 minutes labai greitai, nors galbūt iš tikrųjų dažiaisi valandų valandas, kad tas makiažas atrodytų natūraliai, neapkrautai, bet ir paryškintų gražiausias veido vietas. Tai manau, kad video bus labai lengvas ir paprastas, parodysiu jums ir pati save išmėginsiu, kaip daryčiau tokį makiažą, kokius produktus naudočiau ir kokia būtų mano technika. Tai nežinau, ar čia kažkas gausis ar ne, bet tikiuosi, kad gausis. Visą savaitę turėjau tokią gražią odą, viskas gijo, tvarkėsi ir aišku, šiandien turėjau užsispausti spuogus ir vėl esu visa pilna dėmių ir tarsi paberta. Bet iš tikrųjų čia yra mano pačios kaltė, kišu pirštus prie to savo veido ir negaliu nustoti ir tai nervina, tai va dabar taip atrodo. Nu tai bandysiu kažkaip paslėpti visus šitus negražumus ant savo veido. Tai pirmas dalykas, aišku, kurį daryčiau, tai pasidaryčiau veido odos rutiną, tai aš tą esu pasidaręs, mano veidas yra šiek tiek lipšnus, bet pridrikintas. Imsiu šitą meko bazę, šiaip jokios bazės nenaudočiau ir neimčiau, bet jinai turi šiek tiek švitėjimo ir noriu, kad mano oda kuo labiau švitėtų. Tai su ja pasidažysiu tik tais aukščiausias veido vietas. Tada labai nedaug kaktą. Nu, čia gavosi daug. Šiek tiek ant akių likutį. Viskas tik tiek, veidas šiek tiek blizga, nežinau, ar jų matosi per kamerą. Ir dabar naudosiu maskuoklį, kuris apytiksliai atitiktų mano kūno spalvą. Jeigu gali atitikti visiškai, tai čia būtų geriausias dalykas. Tai aš šiuo atveju pasirinkau naudoti Fenty Beauty šitą maskuoklį, nes iš tikrųjų jisai yra labai pigmentuotas. Ir tuo pačiu jo paėmus gan nedaug galima padengti žiauriai didelę veido dalį. Pasimsiu savo mėgstamiausią šepetėlį ir dažysiu ant tų spuogų pradžioj ir juos įtapšnoju. Bet svarbiausia, einu žiauriai lengvai ir stengiuosi kuo plačiau prasklaidyti. Dabar patepu ant visokių dėmių, nu čia prasklaidau per visą kaktą. Manau, kad jeigu neturėčiau jokių dėmių ar spuogų ant veido, net neimčiau jokio maskuoklio, o tiesiog eičiau su BBRCC kremu ir su juo labai lengvai pratepčiau odą. Bet kadangi aš turiu tų dėmių ir tų spuogų, tai darau taip su maskuokliu. Padėsiu 3 taškus po pakeis. Nu va, aš tai taip lengvai prasklaidau. Ir dabar ką darau, pasiemusi milk kontravimą, kadangi jisai atrodo natūraliausiai, su juo sklaidau žandą. Tada noriu padažyti štai čia. Dažau ir tempiu tokią liniją ir tada dažau į voką, kad toks kaip šešėlis gautųsi. Tada padažau vos ant kaktos, bet grinai paėmus vos ne vienu prisilietimu produkto. Sulieju su plaukais, tiesiog, kad mano kakta atrodytų vizualiai mažesnė ir kad nebūtų tik tai čia rudžiau, o čia visur kitur viskas balta. Viskas baigta ir dabar imu šitą mikso paletę, bet manau, kad tiktų bet kokia kompaktinė pudra. Imu didelį šepetėlį, pamaišau šitą geltoną su šita tokia kaip rožinė ir tiesiog praeinu per veidą labai lengvai, kad užfiksuoti visą šlapią produktą. Ir dabar pasiimu štai šitą spalvą, jinai yra šiek tiek blizganti štai šita. Ir pereinu per tas vietas, kur aš, sakykim, dėčiau laminatorių ir kur noriu, kad man švitėtų. Nes šitas dalykas turi šiek tiek švitėjimo ir man tas patinka, kad neturi per daug ir atrodo natūraliai. Viskas ir dabar veidui teliko skaistalai, tai pasirinkau skaistalus iš Narso, štai šitus. Jie yra rožiniai, galbūt šiek tiek per daug, gal man reikėtų šiek tiek natūralesnių, bet tada pagalvojau, kad kaip tik čia bus labai gerai, nes jie iš savęs turi ir spindėjimo ir jie natūraliau atrodo, nei sakykim, kaip atrodytų kokie matiniai.
Tada per nosį praeinu, šiek tiek padažau vokus. Nu, šiek tiek įgavau gyvumo, jau netrodo kaip lavonas. Dabar manau, kad reikia padažyti antakius, tai aišku įmu savo Schwarzkopf gelį, jau čia be jo, tai šitas makiažas tikrai neapsieitų. Pakelsiu plaukus. Ir dabar pasiimu iš Urban Decay štai šitą pieštuką, tik tai įsimu tą plunksną. Ir su ja paryškinu tik tas vietas, kur man trūksta šiek tiek spalvos, nes dabar antakiai atrodo tokie nei šis, nei tas. Labai lengvai pasidažiau, vis tiek jie neatrodo labai tvarkingi, bet toks tikslas man ir buvo. Dabar užsilenksiu blakstienas. Dabar imu milk tušą, man jisai patinka dėl to, kad jisai yra tikrai juodas ir žino šitą jau dalyką. Padažau vienu sluoksniu blakstienas. Apadinės tai iš viso labai labai lengvai paryškinu. Dabar imu iš Essence lūpų pieštukai, jisai yra tokios kaip rožinės šiek tiek jau spalvos. Ir irgi labai lengvai paryškinu tik tais štai čia viršų. Net iki galo nenueina. Ir dabar pasiimu šepetėlį ir rasklaidau viskas. Ir dabar imu Dior lūpų blizgį, kadangi jisai šiek tiek paputlins ir tuos lūpam natūralaus tokio švytėjimo. Šiaip vietoj jo galbūt imčiau Fenty blizgį, bet Fenty blizgis jau turi tokį ryškų švytėjimą ir jau tikrai atrodo kaip toks intensyvus blizgis, o šitas yra labai lengvas ir jisai paputlina ir tuo pačiu drekina lūpas. Ir dažau per visas lūpas, užlipant ir ant tos vietos, kur tepiau pieštuką. Ir paskutinis žingsnis visam šitą makiažą, tai yra tiesiog užfiksuoti ir sulieti makiažą. Tai tam naudosiu Nyxo, jau kaip visada dabar naudoju šitą purškiklį. Jisai man sulies makiažą, nelabai čia ką yra lieti, nes nelabai to makiažo yra, bet vis tiek šiek tiek yra ir norisi, kad jisai dar natūraliau atrodytų ir dar labiau susilietų. Ir tuo pačiu, nors ir makiažas yra jokio makiažo makiažas, bet vis tiek norisi, kad jisai išlaikytų kuo ilgiau ir nenubėgtų, nesubėgtų, nors šiandien labai yra kam subėgti, nu, bet negali žinot, kad ir koks makiažas bebūtų, norisi visą laiką, kad jisai kuo ilgiau ir gražiau išsilaikytų. Tai vat būtent dėl to naudoju šitą purškiklį. Žodžiu, nežinau, ar jūs matot, bet aš tikrai matau skirtumą, mano veidas kur kas labiau švyti ir atrodo natūraliau nei prieš tai, bent jau realiai tai tikrai tai matosi. Tai va, ir toks buvo tas mano no make-up makiažas. Man iš tikrųjų labai patinka ir atrodo labai natūraliai, galbūt tiesiog maskuoklį norėčiau kitą kartą rinktis labiau drėkinantį kokį nors arba švytinti, nes šitas maskuoklis yra matinis ir galbūt man šiek tiek per sunkus. Realiai tikrai atrodo, lyg aš būčiau beveik visai nepasidažiusi. Vienintelis dalykas, kuris matosi, kad kažką dariau, yra praktiškai antakiai, akys ir skaistalai, o visa kita atrodo labai natūraliai ir labai gražiai, man labai patinka ir iš tikrųjų tie mano visi nelygumai ant veido vis tiek matosi, tiesiog jie yra labiau sulieti su oda ir šiek tiek paslėpti, taip kad akis nekrenta į mano ten visus spuogus ir taip toliau. O kaip jūs, ar dažotės tokį no make-up, kur paslėpia trūkumus, pasidažot gan nemažai, bet atrodo taip, lyg esat beveik nepasidažiusios, ar taip kaip aš tiesiog dažotės natūralų makiažą, bet viską, ką reikia, beveik nieko nepraleidžiant, kas atrodo natūraliai, bet tikrai matosi, kad esat pasidažiusios. Nežinau, ar jaučiasi skirtumas šitam klausime tarp tų dviejų dalykų, nes skamba labai vienodai, bet jeigu supratote, ko klausiu, tai atsakykite įdomu, nes šiaip aš tai tokių makiažų beveik niekada nesidažau, kaip ir sakiau, pas mane yra arba natūralus, bet vis tiek makiažas, arba nenatūralus, jau labai prikrautas makiažas. Tai va, ir video čia baigsiu, tai tikiuosi, kad jis jums patiko, buvo įdomus ir naudingas, ir tikiuosi, kad susitiksime kitame. Čia!